Statybose laikas visada buvo vertybė, o pastaruoju metu jis dažnai tampa vos ne auksiniu. Gamintojai siūlo vis daugiau ir vis įvairesnių medžiagų, kurios ne tik palengvina darbą, bet ir pagreitina procesą. Aišku, apšiltinimo medžiagų klijavimas tai ne 100 metrų bėgimo finalas olimpinėse žaidynėse, bet jei turi galimybę po 60 sekundžių tęsti darbus, kam ieškoti alternatyvios medžiagos. Šios montavimo putos yra ypač greito sukibimo. Ką tai reiškia, kad jau po 60 sekundžių nuo jų užnešimo ant normos priklijuoti plokštumos, mes jau galime įdėti prie paviršiaus. Pilnas sustingimas yra jau po 15 minučių. Tai yra paties greičiausio sustingimo. Viename kvadratiniame metre šios putos sustingusios atlaiko netgi 18 tonų. Su vienu flakonu 60 sekundžių FoamFlex kliuojančių putų galima suklijuoti 14 kvadratų apšiltinimo medžiagos arba, kitaip tariant, vienas flakonas atstoja 25 kg maišą būtent klijavimo mišinio. Šis produktas turi Epicode Code 1 Plus sertifikatą, ką tai byloja, kad jis yra visiškai draugiškas aplinkai ir jeigu žmogus dirbs po patalpoje su šiuo produktu, jis visiškai nebus jam kenksmingas. Šios itin greito pirminio sukibimo putos puikiai tinka ne tik naujos statybos A++ reikalavimus atitinkantiems pastatams. Tokias medžiagas galima naudoti labai daug kur, nes laikas visiems vienodai brangus. Putuklyjai tinka bet kokio dydžio šiltinimo ir apdailos plokščių montavimui, blokelių mūrymui, dekoratyvinių elementų montavimui, pakopų, grindjuosčių, palangių klijavimui ir dar daug kitų darbų. Šie klijai puikiai sukimba su daugeliu statybinių medžiagų – įvairiomis polistirolo izoliacinėmis plokštėmis, poliuretano plokštėmis, fenolio putų plokštėmis, medžiu, betonu, mūro blokeliais, keraminėmis ir akmens masės plytelėmis, metalu, gipsu, aliuminiu ir kitais statybose naudojamais elementais. Pasakysime paprastai – prilaikyti klijuojamą elementą reikia tik minutę. Aišku, reikėtų įvertinti klijuojamo elemento dydį ir svorį. Tai jeigu yra be kažkokių specifinių poreikių objektas ar namas, tai mes visada bet kuriam fasadininkui dedame dvi rūšis produktų, tai yra 60 sekundžių ir 75 litrai. Ir aiškiai pasakom, kad kur būtinas klijavimas, kažkokių apkrovų atlaikymas, tai naudokite 60 sekundžių, o kur reikalinga sandarinti, tai yra didelė išvyga, naudokite 75. Tai su šitais dviem produktais galima padaryti praktiškai 100% name. Šie klijai sustingsta per 15 minučių, o pjovimo laikas vos 10 minučių. Šios savybės stipriai pagreitina ir palengvina apdailos ir statybos meistrų darbą.